O tie, tik tu mano dievas, nuo širdžiai tavęs ieško. Ilgis tavęs mano siela, trokšta tavęs ir mano kūnas, kaip ištroškus dykynė be vandenio žemė. Ilgis tavęs mano siela, viešpatie mano dieve. Šventykloje apie tave aš svajoju, malonu man patiki tavo galia, tavo didybė. Už gyvastį tavo malonė brangesnė, šlovins tave mano lūpos. Ilgis tavęs mano siela, viešpatie mano dieve. Girsiu tave, kol gyvensiu, savo rankas į tave atiesiu. Ar nepasidžiaugėsiu bus mano siela, mano lūpos žavėsis teikdamo šlovę. Ilgis tavęs mano siela, viešpatie mano dieve. Svajojo apie tave atsigulęs, nubudęs ir naktį mąstysiu. O mano rėmėjas, aš krykštauju sparnu tavo palys. Ilgis tavęs mano siela, viešpatie mano dieve.
Bormano suit gotikoje, gotiškosios suitos ketvirtoji dalis tokata. Be asistentų ją sunku sugroti dėl to, kad rankos yra užimtos grojimu ir per labai trumpą laiką reikia dar persijungti registrus. Tai vargonininkui tenka daug darbo čia vienu metu. Dėl to yra be asistentų ją gana sunku sugroti.